Порегуны, алло, порегуны, порегуны. Че так? Мореген гуценди. Это же шмигиту, кстати. Так. У карты здесь шкаляем, а быстро побегаем. Не защищаем, мне побегаем. Манча снир, да кеуля, маш не галю. Тишинеш. Surinkam bent 1000 laikančių video ir darom Mamuto ir Kazio ilgus GTA RP epizodus. Kausait, pakrantės gyvenimas. Kur tokia mašina gavai? Aš? Duok, pavairuot biškį. Nuomat, man negalia. Tai doprastu, turėtus. Nelaipiok minimum. Kus, nelaipiok nu. Galvą prispaudė į linką visą. Da, raus, karoči. Ratuką tik aplink rajoną, čia taip greitai išvys, o taip ir grįš jisai. Ir aš irgi atsisėsiu, noriu pažiūrėti. Ne, tu tai netilpsi, pažiūrėk tos sėdinytės čia. Ne jokauk, tai iš visą. Ko tu myžiai, bata? Kiek už nuomą sumokėjai? To stogą biškį gali atspausti viršų. Tai su galva atspausiu. Aš iš vidaus ten bysiu. Va, su galva atspaudžiu. Invažiuok. Atbulinį važiuot. Eik, tu negazdink, nu. Žiūrėk, tau dėl stogo dabar susitarkim. Tai atmušiau su galvo, kai sėdau. Pažiūrėk, tvarkingas. Bet jau vis tiek sulinkęs. Ne mano bėdos. Tu, o tu dar sėdynė išlūžus vorėti? Nu, tai į garantinį nuveši, pasakysi. Pavašytas man. Nesupratau. Palauk. Pareiškimą? Palauk, kokį pareiškimą? O žįstu esi, kas tu? Nerašysi. Nerašysi, nu tai džiaukis. Gerai tada. Tai tada susitaikom ir skirstumės. Susitaikom. Ačiū. Jau susitaikom. Ką tu čia kaziulini, karoči? Ja, kaziulinu, tie pareigūnai, ma visą viską matė. Ką tu čia ožinį? Viską matė, ne? Baikit, kebrytė. Viską matė, ne? Ką baikit? Nori gauti kepins, k***. Ei, tu minimukai, ne tavo draugas, tai iš visą tu čia. Kas tu yra? O girdi. Davai, Kazi, varai. Kaip jau ties, kad tau smulks, ne tai prajungia, k***. Gal nori mamytę mano pabūti? Mamosytę. Toks filmas, kur gimsta mažo ir senu. Va, tu čia tas gal iš to filmo. Tu įžeidėjai mano draugą. Bučiuoji pirštą. Tau bučiuoju pirštą. Pirštą bučiuoju, sakau. Ką aš tau padariau, aš jiem pasakiau. Draugą įžeidėjai mano. Tu man atrai, bijai, pabimėt. Kiaulės. Nusakė. Tu matai, karoči, kur važiuoja? Ant knygų jisai sėdė. Ant knygų, tai kad blemba tavo galva neišlendas iš knygų. Aš jo šturmanas esu, sakau, kur važiuoti. Aš gazą pedaus tik spaudžiu. Aš vairą sukinėju. Сирана, кос, проблема с кашкойки, с бухурой. Ко ты пинта, ман? Ко ты пинта? Ко ты базарили, кашукля? Кос, Викстерам, кос, клип. Dabar tai viskas dabar. Eik prie sienos, ten prie sienos eini. Nusimau kelnes dar. Ar kulka, ar b**sį subinę, sakyk. Kulka. Ar tikrai kulka? Kas dabar pamarina? Kulka ir viskas. Kas dabar pamarina? Į subinę kulka, viskas, tu esi norėjai. Važiuojam iš čia, važiuojam iš čia. Mamasita, seniorita. Labai aukštas. Duok pirštą. A tai kas buvo jum? Susilietėm pirštus, reiškia vakarienė mano būsi šiandien. Kur tu važiuoji, jokių važiuojimų. Jisai su mumis lieka viskas. Čia mano pusryčiai. Nu jeigu žmogui reikia medicinės pagalbos, jisai turi lygti. Žmogus su mumis yra saugus. Vos tik pažastį sakau. Ai. Atsigausi kaip amoniakas tai bus. Gerai, medikai padėkite. Viskas, medikai, iki. Einam. Lipk iš mašinos, arba ištrauksiu aš tave. Išlipu iš mašinos. Tu homikas? Aš ne homikas. Būsi homikas, reiškia. Mano homikas būsi. Dirbsi man dabar. Nenoriš būti. Nori ar tu nenori, aš klausiau tavęs. Neklausiu. Numerį greitai. Viskas, kai reikės man homiko, paskambinsiu. Laisvas. Čia toks dėdė. Kur šlubius? Kur
kur šlubis? Gėdžiuja balsą kažkur čia. O, šlubiau, ateik šlubiau pas draugų biškį. Šlubiau, išeik į kiemą, pažaisim, išeik į kiemą. Gaidį žaisim. Mamutai, ateik čia įsipi***i iš manis. O, b***i. Nu, sakau, karoči. Kus įsipi***inėja iš mano draugo. Viskas, laikau mašiną. Kaip stulpas stovi laikau. 90 sąskaita. 9-0. Davai. Mašina laiko, ne pavažiuosiu mašiną. Laikau mašiną, viskas. Viskas. Nebegirdėčiau čia tavo YouTube bazarą. Nežinau. Šitas špitas. O, fl***. Da dabar tu keliauji, duoti rankas. Šlubas. Duoti rankas. Kvieski. Pagavau, viskas. Laikau aš iš kupros. Tempiam jį. Viskas. Nu, šlubiau. Kaip dabar šnekėsim? Palauk, tu pažiūrėk, kas mašiną padarė. Ne, aš jau blė. Ir begai, vis. Ką tu, seniuk, pridirbi? Aš nieko nedariu. Nori šlapuką padarysiu, jausiu tau čia. Kas nutiko, dėdė? Kas yra? Kažkokios problemos? Deida. Gerą vakarą visą. Deida. Kas atsitiko, Deida? Šitas rimtas čia. Man įdomu, kaip jis mašina taupą. Mamutas. Mamutas mane vadinam. Aš bedarbis esu. Bedarbis? Taip, bedarbis. Gal tau suras darbelę? O ką tu siūlai man? Nu, matai. Galim pasiūlyti tau. Galim muš kažką. Sumuš kažką reikia? Ką? Mažieji žmonės, jūs nesigazdinkit. Šiandien aš geras, skambina maniu. Tėvas skambina. Tėvas, nekelsiu. Aš tėvą bijau. Ką planuoji? Tai parūkiai dabar planuoju. Taip lengvai kažką, nesunkiai. Su tavi, matai, galima išnaudoti tavi. Visas daiktas? Būsi man daiktas. Mane nori išnaudoti. Aš nieko aš nenaudoju. Naudoju tik tai valstybės turtą. Ką planuoji? Ja, užvaldyti šitą miestą planuoju. Sakai, planuoji? Padėsiu. Neplanuoju, tau užvaldysiu. Su savo korišu. Su korišu savo. Kas tavo korišas? Midžetas Kazys toks. Žinai, Kazį? Visą miestą žinau. Kazį, žinai? Ūgio, kaip tau iki kelienų toks, va. Žinai tokį? Papa ir išvadino coliukę. Tai vat, sužinosi. Rimtas bahūras? Mentam, karočio, į kaktą bardankę įkišo, supranti? O kas tu, palauk, toks esi? Tu garažo apsauginis esi, kas tu? Tarkim, apsauginis esu. Garažo, blėt, garažo. Kiek tu moka? Nemokamai. Apsauginį. Apsauginį. Davai, karočio, draugiškai pabūsim, ne, iki kito karto. Pažiūrėsim, ką sutarsim. Neturiu laiko, važiuoju su Bruce Lee į šitą, į čempionatą, nu. Eisiu daužyti galvos, karočio. Žiūrėk, nepridauži, kad aš neatsirašiu. Gerai, viso, karočio, pirštą spausk, viskas. Davai, iki kito karto. Davai. Aš noriu tavo pir... Homosekas eisi tas? Taip. Tai medikai atvažiuos tai. Vai, tada gerai. Pagydys jumis, homoseksualus. Palauk, iš čia pys***as, nuo kaifo mylėt. Galiu pasakyti, labai gražiai atrodo. Ačiū, jūs irgi. Visas sumuštas kažkoks. Sukandžiutas. Odai sukandžiuju. Įkandu, kur mano partneris. Senjorita, por favor. Tu pėkstam, kaip įsigandau. Kokia basa, amigo. What the fuck? Aš nenoriu tą laiką gaišinti, žinai, aš matau, ką mes vienas kitam esam skirti garočių. Žinai, koks tu bilgi, žinai. Tai aš tai didelis. Žinai, kas dar didelis. Mano draugas šitas. Jūs išvengit iš mano rūdų? Gerai, ne. Pažiūrėkit, koks jis aukštas, kaip mano pirštas. Matot koks. Bazaras, tai pusė jo, karočių, tai normaliai. Pusė tinukas toks jisai. Pusiukas, žinai, pusiukas. Aš dar padėjau jį traukti iš mamos. Tai aš jau ražiausi, 8-6. Netelenu, aš numeriu.
Пожалуйста. Принцесса, Малона, аж мамутас. Аж дорогой легант, короче. Ну, поспаучим тогда пиршты. Спаус пиршта. Нерый. Нерый. А Сергей, конечно, лучше, что пирштас. Видишь, мяту сидел, жнека. Так, а пакет я пронгос, нет? Я ж не дарю рубут, че только дижа, ты тик ты зону и ждода только. Тик две поры сиждеве. Ну, вант... Ну ты мати рикнул то борту, ман рикнул то борту, ушел, там брызг на гало, джип, а наш не вышел. Не вышел ли подки ты? Ты аж, а ты ману. Но ты мати то нас тогда рикнул, не жну, гал копетеля с тысит кокер с этого были. Ты че, сипиш мы с хором? Не, ищ сипиш имею. Эй, ну, не ешкок, то проблему, не, палау, не ешкок, друга, с проблемой, выезжаем, покялься, что ли, покялься, что ли, выезжаем, выезжаем. Сес, жрек, лайкейкис, аж пирш, там, лайкейкис. Ромка, ты с киулес нукис, не? Чи не ту? Эй, Ромка, варам, герди пи. Варам, Ромка. Ромка. Чё за Ромка, блядь? Ту, блядь, Ромка. Ну, Ром, ты Ромка. Шо, Ромка, ты Ромка? Арнольдас, ты как Ромка, типа. А ищи ты с Ромка? Ты с своим? Ну, Арклязумс, пожик ты. Цыган. Ты Ром. Породик дентис ту. Тури будь су кобра с дантим. Егу че Ромка, тури будь игду дентис посилике. Ну, вот, она дога. Ну, породик дентис, мы всем кауке породик. Нормально еще ты дентис того. Ну цирги, не рейка, конфликту не рейка че. Герди, броли, покелк мани, покелк мани. Рамус, Рамус. Кабинкис, ушпиршто, кабинкис. Ну, да, вискас, ромей, вискас, вискас, ромей, вискас. Эй, мамутка, бакареня там. О, блядь. Поимсим бакареней шашлыка. Выезжаем шашлыкас. Ну, шашлык. Было, что канистры не бенеш. Давай, драугишка, шашлык. Опа. Ой, будь мясосно. Посконаусим. Опа. О, шашлыкас, шашлыкас. Ммм, блядь, ишкепе, ишкепе. Блядь, подегит, на***. Ка ту подегит, шашлыкас, вискас. Мясо, ту супрэнти, мясо. Да, колба, ху**, как шпер, мясо, на***. Мясо, колба, анти, мясо, блядь. Вы шинкитес, вы шинкитес, блядь, коя. Вот возьмем, он паригуны. Короче, аж ты пушка ищ мячу, да? Ой, кыши викста, кыши викста. Ой, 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 кыши, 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 кыши викста. Кас нутико, аш там асмени? Не жинал, медику им рейке, мы сотвожаем, жюрим, медику рейке им. Медику им регуя. Ой, ты герой. Мы, короче, пер такеля вожжаем, бля, гердем шури кашуки, бля, хайлендерис, бля, как если она хуна, та йода, маш, та хуна. Жекет, полы, не запиксите, его еще спотикнемся. Ой, не, не, гали. Пере автомобиля, прейкит чита. Ты галит, не сиканжикет. Ой, не, не, ты нас попросты жмонес. Эй, в гере жекет, уже кино сейчас понос, а пешкосим. Не сипрещенце? Не, не, не. Бишки дедоки антранки юсу. Бля, мы не турим такой диджи, отсипрошу. А пешкосы сейчас. Ага, viskas tvarko, atsiprašau, что трукдемо. Jums ponas tokių didelių antrankių neturim, tai prašau, nereikia tokių fizinių veiksmų. Gerai, gerai. A pieško šius. Viską turit, ar nebūsite išgeręs ponas? Kas yra? Ar aš? Na, tai savaitgalis, o ponė, galima atsigerti, aš nevairuoju. Viešoje vietoje geriu. Ne, tai aš klube atsigeriu. Nu, apsisukit, papūsit man. Nu, aš klube geriu. Nu, papūskit man. Nu, kad žinokit, jaučiu aš degtinės kvapą iš jūsų. Tai iš klube irgi sakau geriau. O kokiam klube buvot? Nu, tam striptizo kur. Smagiai savaitgalį leidžiu. Labai smagiai. Galite pasitraukti, nebetrukdysiu. Gerai, ačiū. Dar norėčiau ateikit čia šiuo. Žiūrėkit, ponas. Taip, klausau. Papasakykit man savo situaciją, kaip čia viskas įvyko. Ką matėt, ką girdėjot, nes buvo išfiksuoti šūviai ir čia asmuo yra. Tai kai mes važiavom, išgirdom šūvius. Važiavom, važiavom link to garso kažkaip. Čia privažiavom, žiūrim, kad čia guli kažkoks žmogus. Tai mes privažiavom prie to žmogaus, norėjom jam padėti. Ir jūs prisistatėt. Taip. Tai mes šiuo visi draugiški. Tomolė, reikia visada padėti sužastiems asmenims. Važiuojam šašlykas. Nu, viskas gerai. Viskas gerai, mes čia bandėm padėti žmogui. Na, tas tai jau. Garačiai čia atrodo vienas toks žemėsis, kitas didesnis. Ne, mes broliai, nu mes broliai esam. A, broliai?
Broliu, taip, dviniai mes. Gal gerai galvo... Ai, dviniai? Taip, dviniai. Iš tos pačios šeimos dviniai ar skirtingų? Skirtingų, bet taip pat. Mes sugalvom tiesiog būt dviniais, taip pat zonoje būtų. Ai, sugalvo... Taip, mes 20 metų laikė kalėjime, tai dabar nepersinėčiau. Tai draugysės ryšiai. 20 metų kalėjime, o va, tai ką nusikaltę buvot. Tai už nieką, aš tai nežinau. Va, ta mėnesmė, aš tai nežinau, už ką aš ten sėdėjau. Už tiesą sėdėjot. Aš sėdėjau už tai, kad jisai sėdėjo. Aš nežinau, už ką sėdėjau. Už ką aš sėdėjau, tai aš tai nežinau. Pa šitos radot šaunamosius ginklus? Neradau nieko, kas galėtų sužeisti. Nes aš radau gilzę čia, prie būtent to lavono. Jie sakė, kad jie išgirdo šūvus ir privažiavo, aš juos visus patikrinau, nieko neradau. Galiu su jumis nusifotkinti gal? Fotkinkitės, jeigu norit. Tai žiūrėkit, aš jūs nutrauksiu, kolega. Pala, nutrauk ir man į karočių, pala. Sustokit ir jūs, pana. Tai nebeskauda visi. Per vidurį gal? Ne, viskas gerai. Ne, man visai skauda, man reikia trijų bintų. Pirštą uždėsiu. Žiūrėkit, mamutai, aš jums galiu į jūsų dombazę įkelti tokią nuotrauką. Man? Įkelkit. Galiu eit nusipaveiksluoti. Galit eit nusipaveiksluoti, kai žiūrėtų šiandien. Gerai. Tai viskas, problemų nebėra. Kaip paėjo? Kaip paėjo, k***a? Aš puškai vandenį išėjau. Aš irgi, p***a, aš irgi. Aš irgi, nu, jo. Nu, fotografuokit, nu. Bim, kažką lengvai. Kai zviriukas, pacanai, būtų. Zvėriai. Visas miestas jūsų, atduši, sakau. Gal krepšininkas koks buvęs? Boksininkas. Čia ponas boksininkė, jūs ką tik iš kalėjimo paleistas tokia apranga? Nu va, šiandien tik tai paleido. Tai ką prasidirbo, gal galima paklausti? Nežinau, nieko. Už nieko pasodinam. Jis sėdėjo, kad ar nesusėdė. Nežinau, kas boksavot kažką? Lūpų. Žinau, gavot. Noriu tokias mašinas, kiek kainavo? Kiek kainavo? Noriu prolekto? Noriu prolekto. Man... Naujas technologijas čia matau. Aš žiūriu, kaip į tėvą atsistojęs prie jo. Viskas gerai, žiūrėk, mano pirštas čia, matai, tavo ūgis. Va. Matai. Nežinau, kur tu laikiai tą pirštą, tai gal pasisakysiu. Nebijok mano pirštą. Pralėkt nori? Nu, vėčiau pralėkt. Galima pralėkt? Jeigu tilpsi pirmą. Boksininkė, koks vardas jūsų? Mano. Taip. Ibrahimas. Ar nežinau, vat, ar tilpsiu, ar netilpsiu. Ibrahimai, tam kruči neišlaužiu čia prie visų. Aš nežinau, ar tilpsiu, gal tu pirmą atsisėt, pažiūrėk, tu tilpi. Aš pažiūrėsiu pagal tave. Oi, tau čia pagal tave, tai tu čia gerai. Palauk, nu gerai, aš pabandysiu. Oi, ne, sunkiai žinok, ne, viskas, ne, šiaip čia pasilenkęs, tai nevažiuosiu, ne, patogu, čia ne man, o stogas gal čia nusilenkė kažkaip, ne? Sunkiai sustogai. Bet čia greita mašina. Galim badyt sodint tave ant stogo, pririšsiu virvę. Kaip tais viduramžiais, taip, zonai užteko. Didelis užaugai, ko tu valgiai? Košės. Jis jau gimė tokio. Išspjovė mane, išspjovė. Ir motina myrė iškart. Motina sprogo, aš išlindau. Net nebūčiau suapėjojęs. Nu va, o šitas yra mano brolis dvinys. Kaip dens lašai. Tai va, žiūrėk jau, jis mano ūgio. Aukštesnis už mane. Jisai yra smegenis, aš kumštis. Jėga kumštis. Boicas. Taip, boika būsi? Boika nujungiau aš toj zonui ten. Turnyras buvo tarp zončikų. Boika ten laidojo. Laidojo boika, taip. Girdi, o tau ten aukštai degonės netrūksta normaliai? Grynas oras man. Jūs čia, šitie žmonės mažieji, vėpojate mano iškvėptų orų. Aš jau čia jį nusinešiu ant šakos pakabinčių, niekas nepadarytų už tų ką. Ola, ką? Pakelk mane. Laikykis už pirštą, laikykis. Uut, nejokaukit, žinokit, su jo jisai piktas labai. Aš dabar šiandien geras esu. Rytoj aš būsiu blogas, jisai irgi bus blogas. Aš dar abejojau jo, bet dabar jau kaip ir aišku. Aš vieną dieną geras, vieną dieną piktas. Dabar atkis tavo geras. Ne, jis dar piktesnis būna. Viskas, sveikiai. Netilpu aš čia tikriausiai. Žiūrėk. Netilpu, matai? Netilpu. Tai kur mums negoti? Žinai, kur einam į tuos savo krūmus? Į krūmus? Matau, einam.